Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Pirmojo etapo rungtynės iki rytojaus turi būti sužaistos ir rytoj, kaip ir minėjau, ateitis su Šilu. Dar rungtyniausiu čia Verbicko smūgis ir puikus įvartis Ovidijus Verbickas. Tiesiog fantastiškas strėlė į viršutinį vartų kampą. Štai toks džiaugsmas su Marko Karamarko. Išveda savo komandą į priekį Ovis, nors šiandien, kaip ir minėjau, ir praėjusiame mače taip pat. Žaidžia labiau šiek tiek atsitraukęs, bet tai nesutrukdo šiam žaidėjui pasižymėti. Puikus įvartis ir jeigu gyriau šiandien Kornelijus Milingį, tai šiame epizode turbūt nelabai ten galima jo kaltinti, nes puikus buvo Verbicko šūvis dar kartą štai čia. Na taip, į viršutinį vartų kampą. Tikrai tiesiog šį sezoną Gertma jau turės vieną 11 metrų baudinių seriją, tai yra Super Taurės turnyre, kai tiesiog fantastiškai žaidė Rafaelis Bruetų ir savo komandai atnešė Super Taurę. O čia dar viena puikia ataka, tiesiog nuostabiai kombinuoja Žalgiris ir per porą minučių laidoja varžovus. Dabar jau Tomislavo Kišo įvartis iš labai arti. Dvigubina rezultatą žalgiriečiai. Dar kartą ši nuostabi ataka. Josipas Tadičius visų pirma, jo rezultatyvus perdavimas ir čia jau Tomislavas Kišas tiesiog sušaudo varžovų vartininką. Du įvarčiai per 2 minutes. Štai tokia statistika. Na ir žinoma, viskas daug lengviau žalgiriečiams. Ten pasirengęs Edvinas Gertmanas. Bet panašu, kad šiek tiek šlupčioje vartininkas. Dar vienas perdavimas ir dar vienas įvartis štai čia. O įvartį muša beje Jakubas Silvestras, jis taip pat pasirodęs aikštėje ten pasižymė. Štai čia dar kartą perdavimas, Ugo Videmonas. Kairė pusė prasiveržimas ir perdavimas arčiau vartų ir štai taip. Koja kištelėjo ir nukreipė kamuolį į vartus. Žalgirio komandos puolėjas. Tobulės kaip žaidėjai, futbolininkai ir kaip komanda ir tada teistos pergalės. Dar vienas perdavimas čia ir dar viena galimybė ir vėl virpstas ir po to jau kamuolys vartuose savo dublį muša Jakubas Silvestras. Pirmas prie kamuolio prišokęs, bet čia vėlgi Džibrilis Džiau turėjo galimybę, su kuriuo šiandien sunkiai vėlgi sekasi tvarkytis. Bangai, na, standartinės situacijos tikrai yra šios komandos bėda šį sezoną, dažnai po standartinių padėčių įvarčiai praleidžiami, ypač su stipriomis komandomis, na, tomis ekipomis, kurios yra lyderės OptiBet lygoje ir... Ir perdavimas į priekį Videmono, Silvestras ir jo smūgis į tolimą vartų kampą. Tiesiog nuostabiai įsijungė į žaidimą Jakubas Silvestras, neštampuoja įvarčius. Ir jis jau pasižymėjo šiame mače hetriku, įmušė jau 3 įvarčius. Puiki futbolininko statistika, dar kartą štai čia. Ir Silvestras į tolimą vartų kampą.